Labas vakaras, jau sakau, iš pagrindinės Šiaulių miesto šiandien vietos, tai yra vietos prie Gaidžio, šiauliečiams puikiai žinomos ir ne tik šiauliečiams. Šiandien esu kartu su Rūta. Rūta tai yra žmogus, kuris, kaip sakau, varikliukas ir svetingiausias žmogus, kuris sukuria svečiams į miestą atvykti tą patogią erdvę. Ir šiandien geriam kavą Coffein paruoštą. Yra salted karamel, tai karamelė su šiek tiek druskos ir druska yra tas prakaitas, prakaitas, kurį reikia išlieti, norint sukurti šventę, ne tik šiauliečiam, bet ir atvykstančiam. Ir nežinau, tikriausiai išgyvenom praėjusius metus, tokie gal sudėtingesni buvo, COVID atvejo ir pandemija ir uždarimo, kaip išgyveno turizmas praėjusiais metais? Na, nelengvai. Ir jeigu pačioj pradžiai sakai, kad svetingiausias, tai ne aš svetingiausia, bet mūsų įstaiga, turizmo informacijos centras, pagal savo prigimtį, funkcijas, aišku, esam gerų žinių apie miestą ir Šiaulių regioną, ir aišku, ir apie Lietuvą skleidėjai. Tai čia taip, o aišku, pandemija, žinia, kad turizmas sunkiausiai išgyveno, ir labiausiai kirto būtent turizmui, būtent pandemija visoje Lietuvoje ir Šiauliuose ta pati tendencija, kad daugiau nei 80% mažiau turistų. O ši vasara kartu džiugėsio, kad jau atsidarėm. Ir reikia paprakaituoti dabar jau. Ir ne tas žodis, kaip reikia paprakaituoti, nes viena vertus, žmonės pavargo būti uždaryti ir ši vasara parodė, kad žmonės labai nori keliauti. Ir kita vertus, žmonės dar baimingi, įsibaiminę. Tikrai keliavo, bet tikrai ne tokie, kaip prieš pandeminiai srautai. Ir mes, iš esmės, užsieniečių mažai beturėjom, dar tik turėjom. Tai va, nebuvo lengvi, bet buvo labai tempti ir visus mėnesius žiemos, pavasario dirbom tam, kad viešintumėm ir tą sukurtumėm norą, o kai jau atsidarė, tai aišku, labiausiai keliavo gamtos takais, nes visi dar gamtos takais, gamtos vietomis, nes žmonės tengiasi neiti dar į patalpas ir nelabai buvo leidžiama. Prisimenam, limituojama žmonių skaičius, bet tai, ką mes darėm per žiemą ir žmonės labai norėjo, tai yra tokie trys rimti leidiniai. Yra Šiaulių miesto gidas, viskas apie Šiaulius. Labai, manau, kad gražu kartu su visom 7 Šiaulių apskirties savivaldybėm išleidom Šiaulių regiono turizmo gidą. Ir pirmą kartą istorijoje, čia taip lietuvių anglų kalba, nebuvo žydų kultūra ir atmintis Šiaulių krašte. Tai irgi kartu su visom savivaldybėm. Na ir kaip sakiau, keliavo ir keliauja daugiausia gamta, tai miesto viešos erdvės. Džiugu buvo tai, kad galėjom jau parodyti miestą atsinaujinusi, kažkas dar vyksta. Labai daug žmonių ir dar didesnis antplūdis botanikos sode. Tai, ką mes turim geriausio. Matom, aš tik perklausiu, bet aš tikiuosi, kad netgi ir gal reikia džiaugtis, nes visa Lietuva nebelekia kažkur kitur žiūrėti istorinių paminklų, bet iš tikrųjų atrado mūsų labai gražų tą tokį ekskluzyvinį, va, kad ir Šiaulių universiteto botanikos sodą, kuris turi labai daug gražybių ir visa Lietuva. Taip. Toks vietinis turizmas yra klesti dabar tikriausiai. Taip. Ir žmonės per tą pandemiją labiau buvo skatinami pažinti savo kraštą. Taip. Padaugėjo, ypač suaktyvėjo piligriminis, religinis turizmas. Na, žinom, ir Camino Lituano, Švento Jokūbo kelią, kada išeinant iš tos pandemijos žmonės vidumi pavargė,
Taip. Labai norėjo eiti patys vieni, ieškodami ar kas Dievo, kas dvasingumo, kas savęs, kad susidėliotų, kad galėtų toliau gyventi. Jo, kas net pailsėti nuo sėdėjimo namuose. Tai įvyko, viskas vyko ir dabar tik įsirutuliuoja, bet esam šiandien Šiaulių dienose, Šiauliuose, į kuriuos ir savo šiais pokalbiais nuo pat ryto tarsi kvietėm visus žiūrinčius išeiti į miestą, atvažiuoti į Šiaulius. Ir sakom, dabar reikia jau sudėti akcentus dienos pabaigoje, atvykus į šventę, ką dar, ką labai svarbu pamatyti, kas naujo Šiauliuose arba Šiaulių rajone regione. Šiaulių mieste galėtumėm šiais metais sakyti trys dalykai. Tai yra unikalus, niekur pasaulyje tokio nėra. Prieš keletą mėnesių atsidarė inovatyvus Baltų kelio pažinimo centras. Šiauliečiai tai žino tą vietą, buvusi Žiburio knygyną, dar tvarkomas fasadas, dar vidus. Turizmo centras įsikels dar šių metų gale į tas patalpas. Tai vat Baltų kelio centras, tokio nėra, kur yra ir kultūra, ir turizmas, ir vien yra modernios technologijos, visą galima paliesti, žaisti, inovatyvios technologijos, kaip sakiau, pasidaryti nuotrauką, atsisiųsti, QR kodai. Tai vat kviečiu labai visus. Ir tai yra visai centre, jeigu atvažiuosite iš Šiaulių dienas, tai yra visiškai, visiškai bulvare, pačioj širdy, nepraikit svarbiausia. Taip. Antras, be jokios abejonės dalykas, tai yra mūsų baltieji rūmai, tai Venclauskių namai, atsidarė po renovacijos, Aušros muziejus tai yra padalinys ir kviečiantis pažinti būtent Venclauskių pastatą, interjerus, bet besikeišančias ir aplinka. Jau atsiveria ir per Šiaulių dienas už Turgaus esantis, kitas padalinys, istorijos, miesto istorijos skyrius. Na ir trečias, galiu sakyti, apimantis visą miestą, tai yra miestas, atsinaujinusios miesto erdvės. Taip, taip. Bulvaras, prisikėlimo aikštė, aplinka prie Zubovų rūmų, centrinis parkas, vis daugiau žmonių eina į Dainų parką, tai apskritai miestas atsinaujinęs. Ir patogu, vis labiau patogu judėti ne tik automobiliu, bet vaikščioti, nes yra padaryti takai specialus, galima pasimti dviratį ir dviračių judėti iš vienos zonos į kitą zoną. Ir tikriausiai dar ne visi šiauliečiai yra aplankę visas šias taip. Įvardintas vietas. Ir dar būtent nespėjau pasakyti, tai yra prie viso to tikrai nemaža dalis dviračių takų atnaujinta ir rekyva, ir ten aplinka atnaujinta. Turbūt kur mes beitum tas patraukliausias turistinės vietas, jos iš esmės beveik visos atnaujintos ar procese, ar bebaigę susitvarkyti. Tai vat, turbūt absoliučiai kita vasara, tai jau viskas bus pabaigta, visiškai galėsim atsiverti. Bet ir dabar pilnumoj galim keliauti, judėti, žavėtis, patirti. Aš kaip šiaulietė labai mylinti miestą savo, visą laiką giriuos ir laiką noris pasakoti apie Šiaulius, bet visada, kai atvyksti ir atvyksti su svečiu, noris kažką tokio įdomaus jam padovanoti. Ar turizmo informacijos centre yra koks perliukas, ką galima būtinai, ką reikia būtinai padovanoti draugui iš užsienio arba kito miesto? Tų perliukų yra. Pagal kiekvieno poreikį jau per tos keletą metų ir su Šiauliais, ir su Lietuva galiu sakyti, smulkmena, taip. Bet maži, bet labai subtilų ženkliukai. 2 eurų nekainuoja, kur gali ir į švarką, ir į suknelę, bet kur įsisekti. Tai yra puodelį geltoną juodą. Tai yra labai žavi dėlionė, kitokios spalvos, labai žavios. Yra ir ančiuvai, yra aktų pakabukai. Yra puodelis iš perdirto, yra pietų dėžutės, keliavimui rinkinys, o visiškai nemokamai. Ir dabar eina ir ima dešimtim ir šimtais
yra unikalus vienintelis pasaulyje žaidimas šeimai, stalo žaidimas Šiauliai. Va, kur vienoj tai pusėj šeimai, o kitoj yra nuo rugsėjo pirmos kalendorius ir visus kitus metus. Tai vat, kas jau pradedat ieškoti kalendorių, užėkit į Šiaulių turizmo informacijos centrą, nemokamai pasimsit kalendorių ir du viename žaidimą. Puikiai dovana ir vis matome labai susitvarkiusi Šiaulių miestų ir įvaizdį ir komunikaciją ir pati matau pasipuošusi, tai juoda, geltona labai per visur tas, sakau, ir stilius, ir saulė. Taip, taip, taip. Visur. Tai šiandien yra pirmoji Šiaulių dienų šventė, dar bus ir rytoj, bet turizmo informacijos centras tikriausiai yra suskaičiavęs, o iš tikrųjų kiek metų mes švenčiam ir kada buvo ta pirmoji šventė, kokiai buvo, gal yra žinių? O tiek, kiek radau, tai pirmą kartą Šiaulių dienos pradėto švęsti 1986 metais. Tai šiais metais yra jubiliejus, 35 metai, kai švenčiamos Šiaulių dienos. Aišku, tikroji data yra ta su Saulės mūšių, Baltų vienybės diena, bet natūralu, bendru susitarimu nutarta, kad dvi savaitės anksčiau, nes dažniausiai va, tą antrąjį savaitgalį dar būna geras oras. Tai 35, ar pati prisimeni kaip tą pirmą galbūt šventę arba kažkokią įspūdingą pačiai per tą laikotarpį šventę? Pabandžiau suskaičiuoti, man tada buvo 18 metų, Šiaulietė, Šiauliuose mokiausi. Taip. Tai turbūt aš tų pirmųjų taip, kad konkrečiai kiekvieną renginį neatsimenu, bet visą laiką Šiaulių dienos tai yra susitikimai, renginiai ir džiugesys. Emocija gera prisiminimuose. Iš studijų laikų visą laiką, studijų pradžia, mokslo metų pradžia, kitos Šiaulių dienos mano asmeniniam gyvenime, tai yra buvę, kad aš buvau viena pagrindinių komunikatorių, viena pagrindinių organizatorių, ar konferencija buvo tik atsakinga. Labai daug Šiaulių dienų buvo, kad aš tiesiog dirbau ir buvo taip, kad aš jų nemačiau, nes tiesiog dirbau. Iš kitos pusės viskas. Ja, ja. Bet visą laiką tai yra susitikimai. Taip, aš prisimenu, buvau, tai pirma šventė man buvo kaip šešeri man buvo. Tai to neatsimenu laikotarpį, bet iš tikro prisimenu labai daug ir didelių eisenų gatvėse ir didžiosios šventės, kada tu esi tik trupinėlis toj masėj ir tikiuos, kad šios šventės irgi bus tada, kai tu jausias didelės masės dalimi, tikrai gerų žmonių, bet pabaigai, visai pabaigai, kad nes gavom užklausimą netgi šiandieną į ETA Plus Facebook profilį, visi klausia, kada laikrodis pradės rodyti? Ar galim Rūtos klausti ir tarsi nuo visų perduoti tokį prašymą, ar gali laikrodis pradėti rodyti gerą laiką? Ar turbūt. Galim, ar taip. Galim perduoti taip. Prašymą taip, per turbūt, save? Nes tai yra mums, gal jaunimas dabar nesutikinėja prie gaidžio, bet mūsų visa karta, sakom, kad reikėtų prie to laikrodžio susitikti. Tai jeigu jis pradėtų veikti, aš manau, kad prasisuktų dar daugiau visokių reikalų. Jis turbūt rodo kažkokį meilės laiką šiandien, dar kažkokį. Mes turėjom vakar infoturą Lietuvos žurnalistam, turizmo specialistam. Ir kada priėjom prie katedros Saulės laikrodžio, vieno seniausio Lietuvoj, pas mus telefonuose laikrodžiuose pusė penkių, o ten pusė dviejų. Ir visi klausė, koks tai laikas. Ir labai gražiai gidas Saulius sakė, tai yra Šiaulių laikas. Pats tikriausias, kada Saulė rodo, koks mūsų laikas. Tai ir čia interpretuokim, kad tai yra kažkoks geriausias laikas. Taip. Tai labai dėkoju Rūtai už smagų pokalbį. Noriu padėkoti visos dienos mūsų pašnekovams, aišku. Be kofein kavos šiandien nebūtumėm ištvėrę įvairiausių smagių emocijų.
aišku, grafų baldams už tai, kad patogiai sėdėjom ir visai etaplius komandai, kad visa tai įvyko. Tai kviečiam į miestą svečius ir šiauliečius, nes Šiaulių dienos yra etaplius. Visa tai galėsite rasti, kur nuvykti ir ką pamatyti. Sėkmės visiems!